universitetas ugdantis lyderis. Mūsų universiteto dėmesio centre studentas. Siekiam įtraukti studentus, kad jie patys siektų karjeros ir naujų žinių. Iššūkis tikrai buvo nemažas ir aš žaviuosi universiteto bendruomenė, senato nariais, rektorato darbuotojais ir pačiu rektoriumi, kad jie pasiryžo priimti ir tas idėjas ir netgi tuos paspaudimus, kurių truputį reikėjo tam, kad pasikeistų šiek tiek kryptis pačios strategijos samprata. Man reikėjo labai mažai prisidėti, kad šitas dokumentas atsirastų dabar toks, koks yra, nes žmonės su tokiu išsilavinimu, su tokiomis žiniomis, kaip Šiaulių universiteto profesūrai ir dėstytojai, tikrai patys labai daug gali padaryti. Tai aš sakyčiau, kad aš paskatinau truputėlį, kai kur spustelėjau, bet padarė viską jie. Ir aš esu labai dėkingas ir tikrai sužavėtas tuo tempu ir tą kvalifikaciją, kuri atsispindi ir šitame paruoštame dokumente. Pirmiausia, tai yra strateginio valdymo tobulinimas, tai iš visi finansiniai dalykai, infrastruktūra, turto tvarkymas ir taip toliau. Kitas dalykas, tai yra mokslo ir meno politika, arba tikslas tarptautiškumas, tarpdiscipliniškumas, aukšto lygio mokslo produkcijos skaičiaus didinimas, patentai, išradimai. Tai yra visa ta mokslinė produkcija, kuri galimai atneš į universitetą tam tikras lėšas. Na, viena iš krypčių, tai aišku, yra ir studijų proceso tobulinimas, tai pirmiausia, tai rentabilios, akredituotos maksimaliams laikui studijų programos, modernios, tokių, kokių reikia išorėj, kad tie parinkti specialistai rastų darbą ir išėję į darbo rinką gautų solidžius atlyginimus. Na ir ketvirtoji kryptis tai yra poveikis aplinkai, kadangi mes universitetas veikiantis regione, tai pirmiausia turim tapti, galbūt mes jo ir esame jau, regiono lyderių, regiono variklio, arba galima pasakyti, jeigu taip vaizdžiai, kad pagrindinis projektas, kurį mes turėsim realizuoti per šitos 5 metus, tai bus projektas universitetas. Iš tikrųjų, aš noriu pasidžiaugti, kad Šiaulių universitetas ieško problemų sprendimo būdų. Ir labai su aiškiais rodikliais, labai su aiškia kontrolė ir džiaugiuosi, kad ir pati taryba prisidėjo kuriant tą strategiją ir prisiėmė atsakomybę už jos vykdymą.